used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. I guess what I forgot, I had a choice. I let you push me past a breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound. Like thunder gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Already, cause I had enough. I see it all, I see it now. I got to the eye of a tiger of fire, dancing through the fire. Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar. Vienos palikti šitoje kovoje negalėjau. Labas, ko tu vardu? Noriu apsikabinti jau dabar. Ateik. Šaunuolė, ateik, ateik, ateik. Grįžiu, kol mes. Ko tu vardu? Aš esu Gabija. Gabija? Taip. Kitko batai tavo kokie. Kur... Ačiū. Kaip šviečia nerealiai, mano dėlytai. Matai, o tavo nieks nešviečia kažkokie nevykia. Įtriesi lembutės, švies. Į tapkės? Į tapkės. Norėčiau pamatyti šitą liniją. Aš paimsiu ir įsuksiu. Gabija, nu žinai, buvo gerai. O kiek tau metų? Man 12. Šakės, pasikaušiu su mergina kaip 12 metų. Jo, tikrai. Man žinai, kas labai patiko, kad tu atėjai, pasakai taip, kaip tau patinka, gal ten buvo pora natelių kažkur truputį šalia, bet tai buvo visiškai nesvarbu, kaip Donatas yra sakęs, ne visada natos paima, kartais emocija labiau paima, kartais tavo vidus priverčia žmogą atsisukti ir tai būtent privertė mane apsisukti. Ačiū. Gabija, tu turi visą teisę į mane net nepasižiūrėti per šitą visą laiką. Taip, taip, tiesiog. Aš net laikiau tavo žvilgsnį, nežiūrėk, sakau, į mane. Ko tu nori? Tikriausiai, kad nori laimėti, taip? Man atrodo, kad tu žinai, kad vienintelis kelias laimėti yra šitas. Klausai, nesėdė, galvoja, kalbėkit. Gabija, iš tikrųjų, tu turi visus duomenis, su kuriais būtų galima pasiekti labai daug. Taip, mokytos iš tikrųjų nuspręs savo kryptį ir manau, kad mes visi atstovavom lyg ir vieną tikslą, bet visi eisime tris skirtingais keliais. Dėl to iš tikrųjų verta pamąstyti, pas ką tu nori eiti. Ir aš nebūtinai kalbu apie Donatą, bet apie jį verta irgi pamąstyti. Žinai, nes aš vat jaučiu kažkokį ryšį su tavim. Tu jauti tą patį, ar čia man? Aš jaučiu, vat tu žiūri ir... Poezija. Iš tikrųjų, tai jūs esate būdų žiauri nustabų žmonės. Ir aš, ta prasme, jis yra mokytojas, jis tave išmokino ir tu laimėjai. Jisai yra mokytojas, jisai mano pats mylimiausias vokalo mokytojas, kokią aš esu tik tai turėjus gyvenime. Ne veltui, jisai yra tikrai profesionalas ir man atrodo, mes visi čia su to sutinkame, ne? Teisingai, bet yra vienas labai stiprus argumentas. Laimėjau, tai aš. Ir aš žinau visas jo paslaptis, aš žinau visas jo technikas. Ir dar turiu savo technikas, tai tu nušautum du zuikius vienu šūviu. Man tai padėk. Labai atsiprašau, Monika, tu esi nuostabi, bet renkuosi šį kartą Donatą. Come on! Ram, tara, ram, tam, tam.